Nu tai pažiūrim, čia va, pasistačiau. Jeigu šitas svarelis, nu, realiai jeigu šniūraštas visas sulys į išmetimą, reiškia, kad bokeliai keuri. Ir turime mes puikų variantą čia. Aha, per šitą praėjo šitas rezonatorius tiesiog keuras. Žiūrim, kaip toliau važiuos. Čia panašu, kad jau kažkur atsirėmė. Tai gal tas nekeuras gyvatė. Na, ne, žiūrėk, praėjo lygtais. Nu ir ką, turim praktiškai visą šniūrą. Tai viskas praėjo keurai. Reiškia, keuri bakeliai. Tas kažkur tai kažkokią pertvarą gal turi. Bet manau, kad čia labai super bus. Ledas. Tiesus išmetimas dyzelio. Biudžetinis tiesus išmetimas benzui. Dar žiūrėk, gal gražiai skambės, da. Pasiėmėm iš roto sportinį išmetimą. Čia žodžius yra nuo 1.8 dyzelio, nu, 2 litrai, N47 variklio. Tokio pačio kėbulo, taigi taip sakant, bolton viskas prisitvirtina, išskyrus ten kažkiek, aišku, pamodint. Bet esmė tame, kad kadangi dyzelis ten ir tas variklis tiesiog nėra ten baisiai ką dusint, tai čia yra rezonatorius vienas ir ten yra antras rezonatorius. Ir viskas, taigi taip sakant, tiesus išmetimas. Žodžiu, pats biudžetiškiausias ir tvarkingiausias realiai variantas. Tai čia diametras 55 yra vamzdžio, pagal kilovatus, tai manau labai optimalu. Nors ir čia originaliai 60, man atrodo, yra benzo. Bet čia yra ir krūva tų bakelių, katalizatorių ir panašiai. Tai žodžiu, bet kokia atveju pagal kilovatus diametras optimalus. Tai reikės tik tą kolektorių perdaryti. Turime čia vat pasiguldę abu išmetimus. Tai žodžiu, viskas čia kaip ir gerai. Dėžės tik tais tvirtinimą reiks pasidaryti kažkokį tai. Nu čia tiesiog šitas tvirtinimas turi tikt identiškai prie traverso, nu ten prie vedukliuros tiksliau. Ir ši čia irgi labai panašiai vietoj ausis, bet biški skiriasi. Tai manau, kad skiriasi vat šitą auselį, kuris sukasi čia viršui prie traverso. Tai irgi galbūt reiks kostum tiesiog padarytą svirtelę arba tiesiog susirast pasimt. Bet šiaip jo, visas išmetimas bolton, kaip ir buvo tikėtas. Aišku, čia angalį greičiausiai reiks susidėti kitą, ne dyzelio. Ir dabar toliau su kardanu. Tai turime kardaną, kuris tinka mūsų naujam dyzelio reduktoriui. Tai čia irgi dyzelio kardanas. Skiriasi vat, nuo šitos vietos realiai į ten. Tai viskas ok su šita dalim. O šita, tai tikėjausi, kad bus tinkamas dalykas, bet dėje netinka, nes čia yra tas diametras didesnis negu šito benzo. Ir šiuo atveju dar irgi skiriasi, nes mechaninės. Pirmuko mechaninio 118D yra per ilgas kardanas, o 118D automato būtų ilgis tikęs šitas, bet vėlgi, aišku, flančas nebūtų tikęs. Tai arba flančą ieškot nuo kažko prisiburt, arba šiuo atveju bandysiu aš juos išnert ir sukeisti. Tai aišku, tik tai reiks juos perbalansuoti tada, bet čia, sakykime, mažiausia problema. Svarbiausia, kad tiktų sunert. Nes turim atpusašius riebesnius, irgi dyzelio benzo, jie yra mažesnio diametro tos ausys. Čia vieną tiesiog pasiėmėm, kad pasižiūrėt, ar tokie iški problem yra, kad pamesti varžtai, šratai išmėti. Bet jo, kažkur reiks gaut, susimesti ir viskas. Lema blemba, kaip mane išdūrė bemas. Sugalvojo nesąmonę, kaip Volkswagenas blemba. Benzo gaunasi, kad jungtis čia, kur jungiasi į dėžę šitą slankiuantį, o dyzelio tas slankiuantį jungtis kitoj pusėj į reduktoriaus eina. Tai žodžiu, esmė, kad tik tų į reduktorių galas, tai reikia dėti šitaip ir gaunasi, kad jau šito galo aš neuždėsiu, nes tiesiog neten ta jungtis. Tai dabar reikia čia mąstyti vėl. Atsitysiau dar 30 kardaną. Čia garantuotai, turint prieimą prie šroto, praėjus pro tos kardanus kažką tikrai galima susilipdyti, bet aš neturiu ir nenoriu čia prikaliuoti visų širdies jų ir taip jau čia prisipirkau. Ir pusėj dalykų netinka. Aišku, gerai, kad čia papigiai tiesiog 10 eurų čia tos kardanus. Niek šia nesigauna. Galima būtų pervirinti tą flančą, žodžiu. Tas kainuotų minimum 100 eurų. O už tą 100 eurų aš galiu nusipirkti tiesiog difą, kuris tiks jau ten į vietą. Tai žodžiu, manau, kad taip ir darysim. Tiesiog šiuo atveju neverta čia vargti. Atsiėmėm kompus, dėje nieko čia neprogramavo, nes tiesiog
Nu, neprijėjau tos elektrikas, žodžiu, darbų daug turėjau, bet esmė, kad išsiaiškinau, kad greičiausiai šito kompo net neišėjtų perprogramuoti, jisai tiesiog nenulaužtas. Dabar reikia kitą kompą gaut, kaip ir plius minus susiradom jau tą, kur reikia, biškį senesnė versija, ta, kur nulaužiama ir eina išprogramuoti dalykus visokius ir panašiai. Tai tik dabar sumečiau viską originalą, kad užkurt po čia tų mano visų variklio dalykų, kad tiesiog, nu, tiesiog pažiūrėti ar užsikuria, ar nežinau, čia apsidraust. Išmetimą numetėm dabar iš viso. Okei, okay, viskas veikia, žodžiu. Dabar tiesiog gausim tą kompą, nes šito kompo versija yra MSD81.2, o MSD802 tai yra jau ta teigiama versija, kuri jau su šitu varikliu ir, žodžiu, viskas kaip ir okei. Tai surenkam šitą kompų komplektą, žodžiu, siūsim į Vilnių turbūt, nes Vilniuje tik tai kol kas yra daug, kas gali padaryti normaliai. Biškį pakainuos ten maždaug apie 300 turbūt eurų. Jeigu viskas pasidarys, išsiprogramuos tie dalykai, kurių man reikia, tai bus paskui ramu. Lukas gamina išmetimą. Turim nelegalias modifikacijas. Matot visi puikiai, kad išpjautas katalizatorius. Lukas, aš irgi taip sakyčiau. Tai va, bet dabar kažkodėl Lukas nieko nedaro. Prieš tai, tai čia vyko intensyvus darbas. O jau Lukas su šituo. Tai lupsim išmetimo galiuką lauk. Čia turim pradėtą mėsinėti, gamint naująjį. Kur principė toks pat, tik tai, kad čia dabar padarysim, kad ne keturi eitų vamžiai į vieną, o keturi eitų į du ir tada tie du į vieną. Tai esmė, kad reikia padaryti dviem zondam vietą, nes šituo atveju čia nelabai išeina tai padaryti. Ir principė tai, kad antrą, trečią sujungti į vieną vamzdį, pirmą, ketvirtą į kitą vamzdį, kuriuose bus tie du zondai. Čia iš tikrųjų visai neblogai gaunasi, čia tiesiog perpjovau, kad pakeisti vietas tų alkūnių, kažkaip taip susidės, žodžiu, ten jie susijungs kartu, šit irgi kartu, ten tiesiog. Ir kad tą dabar viską normaliai padaryti, reikia įsimest į vietą, kad galėtume matyti, kaip čia vietos yra tiem visiem manevravimam. Taip pat dar turim pravatkės gabalą, kuris skiriasi būtent šito mano varianto, kur vienas zondas stovi, ir to varianto, kur du zondai stovi. Dviem zondam ateina čia laidai. Tiesiog šitas vat, pravatkės gabaliukas pasikeis ir turėsim viską tiesiog plug and play. Šiaip įdomus dalykas tai, kad whitebandai tie reguliavimo du zondai, o katalizatorių vieną tik tai tikrina efektyvumą. Tai aš galvoju, kad irgi bus du, bet žodžiu. Bet kokia atveju šito šis turbūt nejungsim, nes greičiausiai pavyks išprogramuoti ir tą, ir Noxą. Ir tuo pačiu start-stopą ten nesąmonę, žodžiu. Prisiminiau, kad turiu šitą variklį. Tai ant jo, tiesiog pasidarėm kolektorių dabar, nu, principė persidariau tuos. Gražiai čia saina, realiai švelniai, viskas fainai. Dabar jau reikės nešt ant variklių. Savo prisimontuot, kad čia tiesiog suves tos du vamžius. Ir kažkur tai čia įseksim dar lambda zondam, vietas padarysim. O šiaip tai jo, visai neblogai čia gausim. Prisimetėm tą mūsų zizelio išmetimą. Čia vat vamzdukas toksai labai realiai panašiai, čia taip galima ir padaryt. Sajano vat tie vamžiai savo gražiai čiukšt. Ir viskas. Dar egaro čia vamzdelis. Tai galvoju palikti egarą, kad būtų, taip sakant, atliktų tą savo funkciją. Nes kiek skaičiau, tai šitam variklį veikėsi realiai ant mažų apkrovų. Ant max apkrovų būna uždarytas, tai reiškia neįtakoja ten galius. O ant mažų apkrovų sumažina kuro sąnaudas. Tai nežinau, pabandysim. Jeigu ką, tai čia tiesiog atjungt vyškę, užglušint, išprogramuot kažką, tai čia visada spėsim. Tai dabar tik tai dar nieko nedarysim, už tai, kad biškį jau vėlų. Ir dar reikia įsidėti reduktorių. Ir tą galą bakelį pasikabinti normaliai, nes gale ten biškį trūksta ausies, jisai jinai kitokia kažkaip, arba šitas tiesiog pasuktas kitaip. Tai čia paskui, žodžiu, pasižiūrėsim. Angalį čia jau paskui uždėsim, bet, žodžiu, dyzelio angalis įdomiai atrodys. Esmė, kad dabar
tiksliai nestovi išmetimas vietoj, nes čia nėra reduktoriaus ir neina prisukto kronšteino. Rytoj pasimsim kompą, surinksim dalykus ir siūsim į Vilnių, kad įrašytų tą softą pagaliau. Nes žodžiu, tam kur buvau dabar palikęs, savaitę laiko ten jisai pralaikė, tiesiog nepriejo, darbų turi ir tingi ten žaist. Tai žodžiu, susiradau kitą Vilnietį tokį. Įrašys softą ir tada važiuosim čia turbūt Kaune, kad išprogramuotų dalykus. Pirmiau reikia įrašyti softą, tada reikia žiūrėti, kokias klaidas meta ir tada išprogramuoti pagal tai. Nu žodžiu, bent jau man taip sakė tas Vilnietis, tai reiktų kompą siuntinėti jam 10 kartų, lemba savaitį kaip minimum išikną svaitų. Išprogramuoti juos kaip ir gali, ten keliose vietose skambinau, bet vat softą perrašyti nelabai išeina, nu negali, žodžiu, nemoka. Turime mūsų kostum kolektorių praktiškai baigtą, čia tik tai su išmetimu sujungt, bet ten jau viską užsimetėm irgi tą amsduką, tiesiog dabar neturiu gofros ir jungties. Auselę irgi pagaminau gale bakeliui, kad laikytųsi. Ir viskas, ai, dar šitą reikės garą padaryti, privirinti irgi prie tos alkūnės. Nėra čia kažkoks tai grožio įsikūnijimas, nėra kažkoks ir matematinis stebuklas, bet šiaip tai pakankamai neblogai. Nes gavusi runnerių ilgiai tokio pačio ilgio kaip originaliai buvo ir šiaip jie visi vienodų ilgio maždaug. Tai pagal tą atmosferiko taisyklę čia tik tai biškiai skiriasi ilgis šitoj vietoj, kur jie susijungia abu. Bet žodžiu, čia 100 metų ir bet kokiu atveju garantuotai pralaidesnis dalykas negu šitas, kur čia tiesiog sueina į kažkokią rožę. Šiaip tai jo, visi tie sujungimai visai tvarkingai ten nelabai matosi, bet visur gražiai, užsmailėję, ta prasme, sueina jie taip smagiai. Tai manau, viskas bus čia liuks. Dar vienas riegis yra prasuktas šitas va. Iš galvutės bandysim sutvarkyti. Čia taip pat, aišku, reguliavimo zondam. Pirmo, ketvirto ir antro, trečio cilindro. Kad originalus kompas nepasimestų baisiai. Reiks dar nupurkštų laku, kad taip korozija ten neimtų. Dar šitą užmesim skartėlę. Biškiai dabar prieimas prie varžtų sudėtingesnis toksai, bet šiaip įmanoma. Nieko su tokio jau tragiško palyginus kokioje 30-tų, tai čia dar labai malonu. Tada baigtas produktas, gofrytė įdėta, egerui vamsdukas irgi uždėtas, žodžiu. Viskas labai čia fainai gaunasi. Dabar įmesim kolektorių galutinai zondus. Dar pravat 4 zondų nuo 125 kW, čia kur 2 zondai. Vietoj vieno katalizatoriaus zondo greičiausiai nereiks, nes nu išprogramuosim. Išmetimas gavosi tas dizelio visiškai absoliučiai be jokių modifikacijų, tiesiog bolton ant šito amsduko pakšt. Žodžiu, dedam į vietą ir manau pabandysim užkurt pažiūrėti kaip skamba dar su senu kompu, kadangi neišsiuntės. Turim sudėtą išmetimą, viskas čia labai gražiai, tik tai tas dizelio galiukas nelabai, bet ten pakeisim. Šiek tiek čia žemiau už tai, kad vis tiek benzo reikės galiuką dėti, kuris tiesiai turi išėti vanį žemyn. Tai kai užsidės galiukas, bus tvarkingai. Noxą irgi reiks išlupti sensorių, kad šis jo nematytų. Šiaip įdomu, kaip originalus kompas reaguoja, kai jisai yra atjungtas. Ar jisai nekreipia įdėmės ir važiuoja toliau, ar jisai meta limp mode kokį. Čia dar pažiūrėjau, originalus shifteris yra gan trumpas tas galiukas. Tai iš E9 pavyzdžiui kokio paėmus. Aš man atrodo, turiu gal net įsimetus, tiesiog gaunasi short shifteris, tai įsimesim. Čia kardano nedėjom, nes reduktoriaus dar neturim to, tai tiesiog įmetęs dabar savo seną, kad tiesiog išmetimas atsistotų ten, kur reikia. Ir viskas. Čia, žodžiu, pilnai prisuktas išmetimas, zondai sudėti į vietas, ten dar neprikabinti laidai, bet viskas šiaip aišku. Ir va dabar čia ta originali pravotkė. Originaliai va vienas yra tik tai reguliavimo zondas. Ir kitas katalizatoriaus efektyvumo. O dabar mes turim 2 reguliavimo zondus. Tai reikia pakeisti šitą pravotkę, kurioje čia vat yra vienas ir antras. O čia eina į dėžutę. O ši čia jau eina viršui į variklio kompo fiškę ir dar ten. Turime čia tas abi pravotkės ir glemba biškį feilas. Šita yra ilgesnė, eina per kitur, tai nežinau, ar mes irgi vesim galbūt per kitą pusę.
Žodžiu, pasižiūrėkim, kuo skiriasi čia jie dabar. Gal tiesiog kelis laidus papildomus atvesiu ir viskas. Jo, matau, kad yra daugiau, tai čia antro zondo visi dalykai. 1, 2, 3, 4, 5. Nu tai realiai toks ir skirtumas. Tai esmė, kad tokios ilgesnės pravatkės niekur nėra pirkt, nebent originalas, kas kainuoja apie 400 eurų, tai ačiū, ne. Aš geriau kelius pinus persipininsiu ir pasirginsiu. Tai jo, žodžiu, išardom šitą pravatkę. Ir nežinau, gali būt, kad tiesiog aš šalia tos laidus pravesiu ir šičia sukišiu kažką, arba nuo šičia, nežinau, nu kad nereiktų čia visko vardyti. Stengsimės kaip nors kuo gražiau. Biškį saks, bet ką daryti. Čia dar palūžus biškį fiškį, aišku, čia ją vieną pakeisti mažiausia problema būtų. Bet žodžiu, ai, čia be to yra išmetimo temperatūros, kas turbūt išsiprogramuos. Prisidūrėm tą antrą zondą, pasilginę laidus. Ir žodžiu, nu viskas žodžiu, čia gavosi, tik tai esmė, kad dar toks įdomus dalykas. Čia kai buvo vienas zondas, reiškia, vienam zondui vieta ir tada antram zondui vieta. Tai antram zondui laisva vieta palikta, o 125 kW du zondai abi vietos užimtos, bet pirmas zondas yra antro zondo vietoj. Nu, arba galima sakyti atvirkščiai, nes nu čia kur pirmas, kur antras sunku pasakyti. Esmė, kad skiriasi. Vienas zondas, kur yra, tai galima sakyti antro zondo vietoj įkištas. Tai reikėjo perkišti, nes čia originalus ilgis laidų atitiko. Atskirą pravatkytę padarėm. Bet viskas čia gražu. Čia vat buvo kamštukas, nepanaudota vieta. Tai per ten prakišom mūsų naują pravatkytę zondo ir viskas. Tai žodžiu, kraunam į mašiną ir pabandysim užkurti. Nagi pabandom užkurti. Žiūrėkim, kokis garsas su dyzeliu išmetimu. Kaip dyzelis? Ne, čia jis dabar šildo katalikus, tuoj turėtų aprimti. Net garsesnis negu maniau. Realiai tai ko tikėtis, du rezonatoriai ir nieko daugiau nėra. Pasišaudo, biškį pasišaudo, aišku, čia viskas pasikeis, manau, kaip kompas susitės ir jisai susiadaptuos ten viską, kai veiks normaliai. Plius, aišku, purkštukai dar neatkrenta, nes irgi gali būti jie blogi. Šiaip tai plemba, toksai žemas tonas. Toks atrodo, kad primena dyzelio, bet tiesiog keturi cilindrai realiai. Tai nežinau. Įdomu, ar baups ar ne baups salone į galvą daužys ar ne. Tai matysim realiai. Jeigu ką, tai reiks dar kokį rezonatorių arba bakelį per vidurį įsidėti dar vieną. Bet šiaip veikia viskas. Dabar šis zondus atjungęs, viską atjungęs, nes nu kompas šitas vis tiek nesuprastų zondų. Ir dar noksas kabo tiesiog neišmetime. Ištraukiau va iš sklepų dar tokį angaliuką remusų. Norėtųsi kažko gal plačiau pagal buferį, bet šiaip normaliai. Gavom tą kitą difą, kurio flančas jau kaip ir tinka, bet jisai, kaip matom, yra išlindęs daugiau. Tai vėlgi problem, bet žodžiu, užsiknisau biškį ir prasisukom su tokiu bairiu. Pamodinau tiesiog pakabinamą guolį. Nėra pats geriausias variantas, bet čia, žodžiu, laikys šitą vietą tikrai šai bus didelį susideda. Ir čia krovos kažkokios stebuklingos negauna, tai to labiau čia savo darau, tai pasimodinti galim pasižiūrėti. Nes esmė, kad čia užtenka per kiek susislenka, tai pasislenka pakabinamas tiesiog į šoną ir viskas tinka sudėti. Tai jo, tai ką, dabar imsim šitą dalyką, atidarysim dangtelį ir virinsim. O reduktorius šitas yra iš E9, 6 cilindrų benzas, tai šitų tinka tie flančiai. Čia realiai tinka tas flančas ir E30, va čia yra originalus kardanas, tai irgi čia žiūrėjau gal kažką iš tų sukombinuoti, bet nieko čia neišėjo. Tada skiriasi pusašiai, čia didesnio diametro granata, čia mažesnio, tai turim tos pusašius pusašiai, tai tiesiog iš E87, 81, ten žodžiu pirmuko dizelio, čia konkrečiai iš 1.8 dizelio, bet žodžiu,
tinka visų, man atrodo. Užsiknisimas buvo čia ir netaip jau pigu, kaip planavau prasisukt, bet jo, čia turėsim stiprų virintą difą ir technikiniai šitą nevirintą dalyką. Ir beje, kadangi technikiniai tik taip, tai galima šitas ausis perdėti į šitą difą, tai nereiks pusašių kaituliot. Tiesiog peršauni ausis, čia jos biškiai tiesionėliai būna išlindę, bet čia, žodžiu, vis tiek kaip važiuota bus keli kilometrai iki technikinės ir atgal, tai problemų jokių nėra, o paskui sušauni vėl į šitą, sudedi difą, kardanas nesikeičia, tik tai aišku, čia reiks persukti į kitą vietą visą laiką pakeičiant reduktorių. Ir jo, nebaisiai daug darbo prisideda, bet biškiai užknisa, bet ką darysi, svarbu veiks. Prasideda rimčiausi darbai. Tas zoomas super lėtas, dieve mano. Vienas apdovanojimai. Nu, Lukai, kodėl neturi daugiau apdovanojimų? Neduoda nieks. Taip blogai, duokit Lukui apdovanojimų. Čia turi būti lentyna pilna taurių. Prizuminčiau, bet labai ilgi zoomins, tai tiesiog. Lukas ruošia kempą. Bet aš nematau, kad čia ką tu na rankose turi. Čia yra, ai, čia tas antgalis. Nežinau, kaip jis vadinasi, tai nesakysiu daugiau nieko, bet čia yra angalis, kuris dedasi ten ant tovo dalyko, iš kurio lenda vėla, su kuria virinasi. Taip, aš irgi esu laikęs kempo rankose. Dabar Arnas atneša šalmą. Difas užvirintas, viskas čia supranti tvarkingai. Išvalėjom, šiek tiek dar praplovėm, nors dažniausiai neplauno čia nieko, bet žodžiu, būtų gerai, kad neužtūsiai. Dar įmetim čia magnetuką, kad pagautų vieną kitą kokią striuškę, nes čia tikrai dar kažkas bus likę. Bet šiaip jo, viskas sukasi, nestringa. Dedam dangtelį ir važiuosim, kai kompas bus. Taip, kad... Ir štai didžioji akimirka, testuojamas difas ir tuo bus kraunamas į automobilį. Linksmybės prasidės, žodžiu, mašinai. Nežinau, turėsiu užmutinčią. Op. Pšiu. Max Cinematics. Nes ant galvos lakas. Sekantis kadras iš ligoninės. Ble, man atrodo, ai ne, neišskab. You're drinking. Tell me what you're thinking. Give me what you're drinking. You and me, we got something special, baby. You and me, you and me. I can think this was never meant to happen. You and me, you and me.